Klaipėda – vienas patraukliausių ir gražiausių šalies miestų. Kodėl šiandien daugelis vertina Klaipėdą kaip laisvą, demokratišką, tolerantišką ir jaukų miestą, kuriame gerai ir patogu gyventi? Kada išryškėjo ir sustiprėjo šios miesto vertybės, kada jis tapo patrauklus ir mielas klaipėdiečiams, viliojantis užsienio svečiams? Ilgametis Klaipėdos miesto vadovas, nepriklausomybės akto signataras Alfonsas Žalys, savo prisiminimų knygoje Prisikėlimas rašė, kad apie 1970 metus, įvertindamas Klaipėdos padėtį, aiškiai matė, koks vienpusiškas, netolygus ir technokratiškas buvo uostamiesčio vystymasis. Miesto vadovams reikėjo ne tik ryžtingų veiksmų, bet apgalvotos ir pagrįstos programos, kurios vykdymas susitęsė ne vieną dešimtmetį. Tačiau jie prikėlė, pažadino ir iš esmės pakeitė Klaipėdą, kuri 21-ąjį amžių pasitiko tapusi reikšmingų ekonominių, kultūrinių ir mokslinių Lietuvos centrų. Nelengva vaikystė ir jaunystė užgrūdino jauną žmogų, suformavo atkaklų, ryštingą charakterį ir savarankišką būdą. Tarnaudamas sovietinėje kariuomenėje Baltarusijoje, jis daug sportavo, pamėgo krepšinį, buvo tapęs netgi Baltarusijos krepšinio rinktinės nariu. Po tarnybos kariuomenėje, sugrįžęs į Lietuvą, Alfonsas Žalys visomis jėgomis kibo į mokslus. Pirmą kartą Klaipėdą jis išvydo 1957 metais, kai kartu su Tytuvėnų jaunimo ekskursija atvyko į uostamiestį, kuriame dar buvo pilna karo griuvėsių. O jau po 4 metų Alfonsui Žaliui ir jo šeimai Klaipėda tapo gyvenimo miestu. Su žmona Eugenija čia išaugino sūnus Vytautą ir Artūrą. Čia pradėjo bėgioti jų anūkai Žygimantas, Urtė ir Anikė. Alfonsas Žalys niekada neturėjo asmeninio automobilio, kolektyvinio sodo. Apie tai jis rašė: net neįsivaizdavau, kad po darbo išeinu iš kontoros ir važiuoju į sodą, arba šeštadienį sekmadienį tenka su žemę. Jeigu jau dirbu pareigūnų, tai pirmiausia
darbas. Tačiau šeimos gyvenime netrūko iškilų kelionių, susitikimų su draugais. Nedaug kas žinojo, kad miesto vadovui geriausias būdas atsipalaiduoti buvo žvejyba arba sportas, ypač tinklinis ir krepšinis. Pirmasis susitikimas įvyko 1957 metais. Besimokydami mes žaidėme. Jis buvo už mane 10 cm aukštesnis, todėl aš jam buvau tinklinį padavėjas. Pamenu dailės instituto komandą, toj mažytė jų senojoje salėje, buvo iškeltas tinklas, mes prieš varžybas treniravomės, Alfonsas kaip kirto tokį trumpą, išvirto visas tinklas su visais stovais. Komanda dailės instituto išsigandusi pralaimėjo tada mūsų susitikimą. 1971 metais aš atvažiavau į Klaipėdą ir tada jau prasidėjo bendravimas šeimomis. Pamenu, tik atvažiavus, kad geriau pažintume vieni kitus, mes važiavom į Nidą. Tai buvo rožių krūmo komanda, taip vadinama. Na, Žaliai, Greičiūnai, Daukantai, Buiko, Vizbarai, Stonkus ir kiti. Kita vieta mūsų jau šeimininio bendravimo, tai buvo Kreivoji Pušis Miltiniai. Tai ten kaip tik tai prasidėjo kalba ir apie jūrų muziejaus statybą. Tada buvo kaip tik tai idėja tokia, kad nežinia, ką statyti toj tvirtovėj, kadangi jau buvo išvežta dalis smėlio su ta visa karinė našta palikta. Jis kaip tik mane yra nufotografavęs su savo jauniausiu sūnumi Artūru ir turiu nuotrauką iki šiol ten, kur dabar kaip tik tai stovi jūrų muziejus. Labai dažnai mes nesusitikdavome. Galbūt nenoras trukdyti, žinant jo užimtumą ir įvairius darbus po darbo. Kadangi laisvalaikį jis taip pat dirbdavo labai dažnai. Jo palydovas visada būdavo užrašų knygutė, į kurią momentus įrašydavo tai, kas rūpėdavo. Dažniausiai susitikdavom švęsdami jo gimtadienį, kadangi pas Žalius paprastai visada susirinkdavo visi šeimos nariai. Tarp kitko, bendraujant su juo, jis taip pat lygiai buvo principingas, kaip ir linksmas, kaip ir kompanijos žmogus. Kada aš pradėjau dirbti žvejybinėm laivinė, Eugenijus Urbanavičius, mano tiesioginis viršininkas, sakydavo, nu tai tavo draugas Žalys, tai negali paprašyti, kad daugiau būtų skirtų. Sakau, į tokias kalbas jis nesileidžia. Jis neapiparkamas, kaip jis pats sakydavo, niekas manęs nenupirko ir nenupirks. Ir tarp kitko, jeigu kas nors bandydavo jam įteikti didesnį kokį tai suvenyrą, brangesnį, jis jį gražindavo. Yra tokių atvejų. O suvenyrai, kurie pas jį sukaupti, tai kaip lyg atminimo ženklai, iš kurių, ko gero, kažkada galbūt galėtų būti ir memorialinis muziejus. Nors žvejų įmonės buvo tiesiogiai pavaldžios Maskvai, nors kiekvieną jų žingsnį ir veiksmą akilai stebėjo 10 žinybų ir šimtai nelabai draugiškų akių, tačiau sovietiniai valstybei kraudami didžiulius pelnus, žvejai sugebėjo skirti lėšų jūros ir laikrodžių muziejų, dramos teatro, paveikslų galerijos statyboms. Žvejybos laivynas buvo vienas svarbiausių Klaipėdos ekonomikos ramščių ir su jų vadovais Alfonsas Žalys sugebėdavo rasti bendrą kalbą, įgyvendino ne vieną bendrą projektą. Lietuvos jūrų muziejus tapo ne tik Klaipėdos, bet ir visos šalies vertybė. Man labai pasisekė gyvenime, kad jis mane suvedė su Alfonsu Žaliu, su
jo suburtų kolektyvų, su tais, kurie kartu kūrėm šitą didingą tuo metu ir iš tiesų puikų jūrų muziejų. Apie 70-osius metus Žaliui kilo idėja šitą tvirtovę sutvarkyti ir joje įkurti jūrų muziejų. Šitą idėją jie subrandino kartu su architektu Petru Lape ir iki 79 metų tokia komanda Žalys, Lape, Tūbis, Aukštuolis, Šliogeris, Šliogerinė ir aš va tokia komanda mes čia pasiskirstę pareigom, pasiskirstę darbus, darbavomės. Prasidėjo statyboms 74 metų lapkričio mėnesį, prasidėjo jau rimtieji darbai, kurie nenutrūko iki pat 79, iki pat muziejaus atidarymo. Aišku, kad lėšų reikėjo rasti ir čia pasireiškė Alfonso Žalio toks, na, organizatoriaus talentas, kad jis sugebėjo prišnekinti, prikalbinti galingą sąjunginę organizaciją žuvies pramonės susivienijimo. Ir čia vėlgi reikėdavo prišnekinti deputatus, kad jie prabalsuotų, kad skirti jūrų muziejaus Kopgalio tvirtovės restauravimui pinigų sumas irgi nemažas. Mums daug padėjo miesto visuomenių, čia buvo rengiamos talkos, įmonių dirbantieji ateidavo čia į talkas, mokiniai, studentai ateidavo talkinti darbams, kadangi čia buvo daug rankų darbų, čia buvo kasamos tranšėjos, klojamas jūros vandens. Nuo 87 metų balandžio mėnesio prasidėjo delfinariumo statyba. Teko pažinti jį kaip žmogų, koks jis oficialioje aplinkoje, koks jis bendraujant neformaliai. Mes visi puikiai žinojom, kad šeštadieniais Alfonsas Žalys atplaukia keltų į smiltynę, ateina čia į statybos aikštelę, apžiūri, kas per savaitę padaryta. Prisimenu tokį vėl atvejį, kada aš surašiau raštus, pasiuntėm raštus ir laukiu dabar, kada čia bus jau atsakymas, o tų medžiagų jau reikia statybininkams. Alfonsas Žalys manęs klausė, tai kada bus tos medžiagos, aš sakau, kad pirmininkė, nu kada, kadgi aš parašiau raštą, kadgi visa tai dabar jau sprendžiama vyriausybė, tai jis man pasakė, kad tai raštais dabar čia mes su jumis draugs každai neišgrįsim grindinio ir nepaklosim plytų dangos. Ir štai bendrom jėgom 79 metų Liepos mėnesį, Liepos 28 dieną buvo atidarytas jūrų muziejus. Ir aišku jo širdies dalis čia palikta Kopgalyje, jūrų muziejuje, delfinariume. Jūrų muziejaus vertė ir reikšmė geriausiai liudija faktas, kad jis yra lankomiausias ne tik Lietuvos, bet ir Baltijos valstybių muziejus. Pasijaukojantis darbuotojų, delfinų trenerių darbas per muziejaus veiklos dešimtmečius spėjo apaugti gražiomis legendomis apie neblėstančią meilę ir rūpestį gyvūnams. Sumanus vadovas, geras politikas visada suvokia, kad vienas lauke ne karys. Miesto vadovo Alfonso Žalio komandoje ilgiausiai 20 metų dirbo Valentinas Greičiūnas. Su Alfonsu Žaliu Klaipėdos miesto vykdomajame komitete dirbame 20 metų. Be abejo, kaip ir visur, matyti visus darbus įveikti nepavyko, tačiau Alfonso Žalio suburta komanda
kaip pirmininko, jo pavaduotojų ir skyrių vadovų. Tai buvo išties draugiška, darbinga ir be abejo ten, kur kam gal mažiau sekdavosi ar ne viską padarydavo, tai Alfonsas Žalys visada buvo geranoriškas, supratingas ir manau, kad jo tas komandinis žaidimas arba komandinis toks reikalų vykdymas, tai paliko daug ir gerų nuveiktų darbų Klaipėdos mieste. Tai nuoširdus, reiklus sau ir kitiems žmogus. Ir be abejo, džiaugiamės, kad teko mums jaunesniem dirbti kartu su juo. Ir žinoma, jis visada stengdavosi įsiklausyti ir mūsų siūlymus, ir be abejo, turėjo savo nuomonę. Tai žmogus, kuris daug padarė Klaipėdos miestui, ta prasme, vystant kultūrą, mokslą. Ir vėl kartu grįžtų prie to paties, kad jo geros idėjos bendrom pastangom buvo įgyvendinamos ir pasiekti tai, kad šiandien turime ir Klaipėdos universitetą, ir Klaipėdos muzikinį teatrą, ir skulptūrų parką, ir daugelį gerų objektų. Na, noriu ypatingai pasakyti, kad daug buvo padaryta ir vystant Klaipėdos sportą, sportinę bazę. Tai viskas, taip sakant, per tą laikotarpį. Ir aš džiaugiuosi, kad man asmeniškai teko su juo padirbėti tą ilgą laiko tarpą ir pasimokyti ir pasisemti patirties. Ir be abejo, jo toks ankstyvas išėjimas į amžinybę, sakyčiau, dar galbūt ne viskas padaryta, tačiau geri prisiminimai apie savo kolegą visada išliks ir mano atmintyje, ir mūsų bendradarbio atmintyje. 1974 metais padėdamas dirbti miesto ūkyje, turėjau garbę susipažinti su Alfonsu Žaliu ir dirbti darbą, kur labai dažnai tekdavo vienokius kitokius klausimus spręsti su pirmininku. Vėlesniais laikais, 81 metais, statant viešbutį, dažniau, giliau, tampriau susipažinau ne tik tai su juo, su jo vadovavimo komanda, bet ir su juo kaip asmeniu, kuris matė, kuris jautė visą tai, kas tuometiniai Klaipėdai ir manau ne tik tai Klaipėdai rūpėjo. Tai buvo žmogus tikrai iš didžiosios raidės, garbingas savo darbais, savo išvalgumu, reiklus savo aplinkiniams, ypatingai savo. Tai kada pats anksčiausiai keldavosi, apvažiuodavo miestą, apžiūrėdavosi visoje situacijas, susipažindavo su atliktais darbais, na ir kitą rytą, kad būtų galima aptart. 1988 metais pakviestas dirbti į jo komandą. Man tai buvo ir gyvenimo mokykla, tai buvo ir darbo mokykla, bet kartu artimiau pažinau visą reiklumą, visą jo siekį, visą jo tobulumą, išvalgumą. Alfonsas Žalys ir palieka mums kaip mokytojas, palieka mums kaip klaipėdietis, palieka man kaip žmogus, kuris davė Klaipėdai ir aš manau, kad man, mano kolegoms tai buvo pavyzdys visam gyvenimui. Įvairių metų bendrus klausimus sprendė Kazys Vaišvila, Martinas Gusiatinas, Aloizas Kuzmarskis, Nijolė Navogreckienė, Elena Blažienė, Zita Romanovaitė ir kiti. Klaipėdos prekybos vadovas Arkadijus Lichtenšainas savo novatoriškais sprendimais ir prekybos organizavimu mieste stebino net visą Sovietų sąjungą. Geras ir Klaipėdos vystymui palankus buvo Alfonso Žalio ir pirmojo sekretoriaus Jono Gurecko tandemas. Tačiau Gureckui nepakako tikėjimo lietuvių tauta, jo sugebėjimu savarankiškai kurti ir valdyti nepriklausomą valstybę. Todėl buvusių bendražygių keliai kardinaliai įsiskyrė Lietuvos sąjūdžio metais. 1990 metais, remiamas Lietuvos sąjūdžio, Alfonsas Žalys išrinktas į aukščiausiąją tarybą, atkuriamąjį Seimą. Žinant jo didžiulę patirtį savivaldos reikaluose, jis tapo atkuriamojo Seimo savivaldybių reikalų komisijos pirmininko pavaduotoju. Alfonsas Žalys buvo vienas iš tų, kurie formavo ir kūrė nepriklausomos Lietuvos savivaldos pagrindus. Dirbdamas atkuriamajame Seime, nepamiršo ir Klaipėdos.
daug padėjo sprendžiant Uostamiesčio problemas, o nuo 1993 iki 2003 metų, kiek leido jėgos, dirbo savivaldybėje ir buvo jos tarybos narys. Universiteto kūrimo iniciatyvinės grupės nariai pamena, kiek pastangų kainavo šis naujas mokslo centras Uostamiestyje. Anuometinė Lietuvos valdžia nesuvokė universiteto svarbos, iki galo nesuvokė, taip gal tiksliau būtų pasakyti, universiteto kūrimo svarbos, o Alfonsui Žaliui tai buvo labai akivaizdi idėja. Ir tada visų čia padalinių aukštojo mokslo ir mokslo tyrimųjų padalinių pagrindų susiformavo iniciatyvinė žmonių grupė, o tuo metu Klaipėdos mokslininkus labiausiai atstovavo profesorius Švitra, profesorius Židonis, profesorius Andrius Bielskis, tuo metu ilgametis dekanas docentas Adolfas Breskis, iki mokyklinio fakulteto dekanu tuo metu buvo profesorius Juozas Rauskis, dabar jau amžinatilsis, ir kiti šiuo metu, profesorius Vytautas Jakavičius, profesorius Aleksandras Jasikevičius, iš mūsų kalbininkų profesorė Audronė Kaukienė, o aš tuo metu buvau Lietuvos konservatorijos Klaipėdos fakulteto prorektoriumi mokslo reikalams, ir man buvo labai patogu organizuoti tokią konferenciją. Mūsų remėjas buvo Antanas Kyrius, ryto spaustuvės direktorius, kuris mums be vienos kapeikos išspausdino tezes, ir mes padėjome tas tezes ant stalo, kurioje pirmą kartą viešai parašėme pavadinimą Klaipėdos universitetas, idėjos problemos realijos. Ir ta konferencija buvo tartum atrama, tartum pamatai padėti tam rūmui, kurį šiandien vadiname Klaipėdos universitetu, ir natūralu, kad tų pamatų be Alfonso Žalio arba be suprantat, valdžios žmonių palaikymo mes nebūtumėm galėję padaryti. Ir dėl to čia Alfonso Žalio nuopelnai yra dideli. Ir štai 1990 metais spalio 5 dieną Lietuvos aukščiausioji taryba, vadovaujama Vytauto Landsbergio, kurią dabar mes vadinam atkuriamoji Seimu, spalio 5 dieną per Alfonso Žalio gimtadienį priėmė istorinį mums visai Klaipėdai, visam kraštui, manau, ir Lietuvai sprendimą nuo 1991 metų sausio 1 dienos įsteigti Klaipėdoje universitetą. Prabėgę metai paliudijo, kad universitetas tapo reikalingas ir Lietuvos jaunimui, ir visai akademiniai visuomeniai. Už ypatingus asmeninius nuopelnus, steigiant Klaipėdos universitetą, Alfonsas Žalys tapo jo garbės daktaru. Disproporcijos tarp pramonės vystymo ir kultūros, švietimo bei sveikatos apsaugos ryčių buvo labai ryškios. Per karą sunaikinto senamiesčio likučiai buvo apleisti ir palikti visiškam sunykimui. Pirmoji pažintis įvyko gerokai prieš 30 metų, kada aš jaunas statybų specialistas, vadovau pirmai statybos valdybai ir dirbdamas šiame versle, susitikau pirmą kartą su pono Alfonsu Žaliu ir su jo komanda, su tais žmonėmis, kurie Klaipėdoje šitą verslą prižiūrėjo mūsų statybininkus, prižiūrėjo, kaip mes dirbame. Kad mieste statybos vyktų sklandžiai, kad statybininkai laiku priduotų mokyklas, gyvenamąjį plotą, kultūros objektus. Na, tėvai, tai man tikrai primena pačius geriausius prisiminimus, ir vienas iš jų, tai mūsų senamiesčio širdis, tai mūsų senamiesčio puošmena tuo metu. Jis ir dabar tokia yra, tačiau šiek tiek žaizdota, tai dramos teatro rekonstrukcija, kada mes aktyviai bendravome, kad šitas dramos teatras būtų restauruotas laiku. Tai buvo iš tikrųjų labai gražus objektas, laiku pastatytas. Deja, šiandien jis vėl reikalauja savo renovacijos. Dramos teatras buvo atidarytas 1990 metų birželio 6 dieną. Ta diena tapo viso miesto švente. Minio žmonių stebėjo teatralizuotą aktorių persikraustimą iš muzikinio teatro. Teatro aikštėje buvo surengtas didžiulis renginys, kuriame dalyvavo teatralai, įvairūs menininkai, miestelėnai, Klaipėdos vadovai. Galime tik spėlioti, ar kartu su artistais išgyvendamas nuo širdų įkurtuvių džiaugsmą, Alfonsas Žalys jautė, kad už šį gerą darbą
gaus vieną grėsmingiausių papeikimų savo karjeroje. Klaipėdos piliavietė. Šiandien ši senoji Lietuvos uostamiesčio širdis jau tapo daugelio klaipėdiečių ir miesto svečių savastimi. Labai tai svarbus buvo objektas, kuriame mes šiandien ir randamės. Dar Šleževičiaus vyriausybė priėmė sprendimą, kad šita teritorija turėtų tapti Klaipėdos miestiečiams laisvai prieinama teritorija, kad čia būtų pakeistas profilis, kad gamybinė veikla čia būtų nutraukta. Ir tuometinio mūsų buvusio pirmininko nepriklausomybės akto signataro, pono Alfonso Žalio pastangomis, sprendimas šitas buvo toksai ir pasiektas. Ir nuo to prasidėjo šitos teritorijos, na, sakykime, atgimimo pradžia. Šiandieną mes matome šio darbo vaisius, tik dalį vaisių. Gavinė veikla dar šiek tiek užima šios teritorijos, tačiau teritorija iš esmės keičia savo veidą. Šventė savo 750 metų jubiliejų. Tada mes su gerbimu Alfonsu Žaliu ir atidarėme pirmąją muziejaus ekspoziciją pilies paternose, atidarėme pirmąją eilę. Ir aš manau, kad šitas projektas, kuris šiuo metu taipogi yra vystomas, kuriam siekime gauti ir Europos struktūrinę paramą, kad šita piliavietė būtų iki galo sutvarkyta. Manau, tas tikslas bus pasiektas ir teritorija už 5-7 metų net pažįstamai pasikeis, kad šita teritorija taptų tokia, kokia ją norėjo matyti Alfonsas Žalys. Tai vienas iš tokių, na, sakyčiau, priesaikų. Dabar visos didžiosios miesto šventės, iškilmingos burlaivių ir jachtų palydos ar sutikimai vyksta būtent čia, senųjų pilies mūrų kaiminystėje. Čia pastatytas kruizinių laivų terminalas. Piliavietės fosose švartuojasi grakščios jachtos. Šalia atsidaro nauji viešbučiai, buriuotojų centrai, turtėja, didėja pilies muziejus. Valstybės, privačios ir ES fondų lėšos pamažu prikelia Klaipėdos piliavietę naujam gyvenimui. Skulptorius Arūnas Sakalauskas buvo vienas iš tų Lietuvos menininkų, kuriuos Alfonsas Žalys pakvietė į Klaipėdą. Žmogus, kuris matė Klaipėdos miesto idėją, kuris matė miestą visą kaip visumą, kuris iš tikrųjų turėjo viziją, kurią mažai kas turi. Tokie stambūs objektai kaip jūrų muziejus ir skulptūrų parkas. Gal jisai nėra šiandien toks populiarus ir, sakysim, nėra toks gerbtinas, reiškia, kaip kiti žalio padaryti objektai, bet iš tikrųjų tai yra objektas, kuriame atsirado, reiškia, savotiška Lietuvos skulptorių mokykla. Mokykla, kurioje išaugo nemaža skulptorių, nemaža menininkų ir kurie davė pradžią skulptūroms, sukurtoms iš akmens Lietuvoje. Šičia mes turėjom nepaprastai geras sąlygas kūrybai ir gyvenimui. Tuos 3 mėnesius iš tikrųjų visi tai gali prisiminti, man atrodo, kaip išskirtinį atvejį. Klaipėdoje tie simpozimai ir sukurti darbai Mažvydo parkui. Atsiradus dramos teatrui, jame atsirado, reiškia, daug meno kūrinių. Nebe žalio, reiškia, iniciatyvos ir jo, reiškia, tai buvo turbūt irgi idėja. Sakysim, ir kitose objektuose, net jūrų muziejus, kame, reiškia, akvariumuose atsirado tos skulptūros arba, sakysim, ta plastika, tokia skulptūrinė. Ir visur kitur, reiškia, kur tik tai būdavo statomi nauji objektai, visi gaudavo, reiškia, kokio nors meninį sprendimą. Tai taip, kad iš tikro menininkams buvo kas veikti Klaipėdai. Ir man dar studijų metais, bebūnant Dailės institutė, reiškia, buvo pradėta kalbėti, kad vat Klaipėdoje tai suteikiamos dailininkams ypatingai geros sąlygos.
kad duodama ne tik tai gyvenamos plotos, bet ir dirbtuvė, aprūpinama visos ir net reiškia, yra užsakymų, kurie iš tikrųjų jos galima realizuoti ir galima įvykdyti. Ir, sakysim, daugiamas jaunų menininkų pasišovė važiuoti tą Klaipėdą. Dailininkai apie Alfonso Žalį tai gali pasakyti tik tai pačius geriausius žodžius. Atsirasdavo jisai tuo momentu, kada niekada mes jo nelaukdavom, niekada nesitikėdavom ir niekada net nebuvom susitarę. Taip jis ateidavo, reiškia, švelniai iš kažkur tai ir visą laiką tai jis paklausdavo, paglostydavo tavo darbą, reiškia, pasižiūrėdavo ir iš tikrųjų tada kažkoks susimesdavo pokalbis, kad ir apie kūrybą, ir apie gyvenimą, ir apie įvairias prasmes. Daug jėgų, energijos ir laiko buvo atiduota statant paminklą Martynui Mažvydui. Argi tai ne dar vienas simboliškas žingsnis? Vietoje kelis dešimtmečius tūksojusios sovietinės patrankos paminklas lietuviškos knygos pradininkui. 86 metais jau buvo Alfonso Žalio legenda pasklydusi po visą Lietuvą. Tokiam apstabarėjusiam Vilniuje atrodė Klaipėda kaip koks laisvės šviesulys. Ten kažkas vyksta remiama kultūra, globojami menininkai, daugybė ansamblių, miestas auga, miestas stato skulptūras, vyksta skulptorių simpozimai ir visada buvo minima Žalio pavardė. Kiekvienas dydis yra suprantamas tik palyginus, taip ir kiekvienas žmogus yra suprantamas tik tai kaip palyginė. Prabėgus kiek laiko. Na ir tas laikas prabėgęs nuo aktyvios Alfonso Žalio veiklos pradžios Klaipėdoje ir netgi jam jau iškeliavus į Anapilį, vis tiek išryškėjo, kad tai buvo tikrai didelio mastelio asmenybė. Aš dažnai apie jį pagalvodavau ir pagalvoju, kas vis dėlto jį stumė į priekį, vertė rizikuoti, kad jis sukurtų tokius dalykus, kurie Klaipėdai yra amžini. Lietuviškai Klaipėdai yra amžini. Tarybų sąjungoje kaip Klaipėda buvo pilna tokių miestelių su 200 tūkstančių gyventojų, kurie buvo tokie miesteliai kaip miesteliai. Taip ir Klaipėda galėjo būti sandėlių, uosto, tokių barakų miestas. Juk plačiai šaliai to būtų visiškai pakakę. Svarbu, duokit žuvies, duokit produkcijos, laivai plaukia, krovinius gabena, o kas toliau? Vargu ar būtent Maskvai rūpėjo. Bet štai ta galinga Dievo ranka atsiuntė čia tokį žmogų kaip Alfonso Žalys. Dabar matyti, kad daugybė buvo jo grinai asmeniškų iniciatyvų, ambicijų, kurios buvo netokios jau nekaltos, jos buvo pakankamai pavojingos. Toj partinėse grumtinėse galėjo tai pakreipti, kad jis galėjo netgi būti ir pasodintas, jau nebekalbant apie tos partinius papeikimus. Kažkokia buvo keista tokia šiluma iš to žmogaus, kai jis norėjo išsikalbėti. Ir man buvo labai įdomu, kad jisai taip nusikikeno iš Gorbačiovo persitvarkymo. Nu, sako, ką jis iš posų skrečia, sako, koks čia persitvarkymas, sako, kas dirbo, tas dirbs, kas nedirbo, tas niekad nedirbs. Prasidėjus nacionaliniam išsivadavimo judėjimui, tik tai taip galima pavadinti sąjūdį, Žalys visiškai natūraliai buvo sąjūdžio pirmose gretose. Kaip nekaip, jam tai nebuvo paprasta. Jis vis dėlto buvo Lietuvos TSR aukščiausiosios tarybos prezidiumo narys. Jis buvo
partijos miesto komiteto narys. Jis buvo vis dėlto trečio tokio svarbaus Lietuvos miesto vykdomojo komiteto pirmininkas. Ir jeigu kiti rizikavo, aišku, eidami į sąjūdį atvirai, bet man atrodo, kad Žalio rizika buvo kur kas didesnė. Man tas jo tolimesnis kelias buvo visiškai logiškas ir suprantamas, tai nebuvo joks persivertelis, kadangi jis tą nacionalinį lietuvišką kelią ėjo iš esmės visą savo sąmoningą gyvenimą. Ypač tas, kas buvo Klaipėdoje. Klaipėda tai miestas išskirtinis, norėčiau pasakyti. Visą laiką jausdavau, kad Klaipėdai ko tai reikia. Ir tas pojūtis atsirasdavo tada, kada susitikdavau su vadovais. Aš sakyčiau netgi, kad minint štai Alfonso Žalio 80-metį, prisimenam tos laikus, bet aš norėčiau prisiminti ir kai kurios gyvosius, kurie ir tais laikais dirba, ir šiandien jų daug Klaipėdoje yra. Ir Tendemas, kuris bus formavęs Klaipėdos vykdomajam komitete, tai yra Alfonso Žalio ir Valentino Greičiūno, jis buvo išskirtinis. Išskirtinis. Na, žinot, Klaipėda Lietuvai buvo svarbi ir objektyviai šnekant visiškai. Todėl, kad tai uostas, nors mes jį sunkiai valdėm, tai priklausė centriniam žinybom, visą tą gamybinę bazę, nacionalinė sudėtis irgi buvo, žinot, tik apie 60% buvo lietuvių, 40% buvo kitų tautybių žmonių. Ir labai daug atvažiuodavo į Klaipėdą, turiu galvo jūrininkus, įvairių profesijų, žvejus ir taip toliau. Ir todėl buvo tikslas, kurį, nu sakyčiau, užduodavo Alfonso Žalys, kad reikia sulietuvinti, reikia Klaipėdą sukultūrinti. Ir tada prasidėjo vienas po kito, sakyčiau, rimtų, stambių, kultūrinių, negamybinių kokių tai pastatų, atskirų objektų statybą. Paimkim teatrą, kurį ne taip lengvai sekėsi statyti. Ką jau kalbėti apie jūrų muziejų, delfinariumą, tai žinot, kada atėjusiai su idėja pas mane dėl jūrų muziejus, aš jiems sakau pirmininkę. A jūs pagalvojat, kas mums Maskvoj leis nors susiminti, pradėti statyti tokį objektą? Kodėl aš taip sakau? Nes aš labai gerai žinau tą tvarką tarybinę, kada objektas, kuris vertas daugiau kaip 3 milijonai rublių tuometinių, samata jo, be Maskvos tu nieko negalėdavai daryti. Centrinis statistikos bankas, Vilniuje, jų agentas, iš karto uždėdavo leteną, stabdydavo finansavimą ir visa idėja gali tapti, taip sakant, nieko. Tai mums kiekvieną kartą, o tie visi objektai buvo, taip sakant, juoduose sąrašuose. Jie nenueidavo iki Maskvos, o jie buvo brangesni visi negu 3 milijonai rublių tuometinį. Nevalyginami brangesni. Todėl mums reikėjo ieškoti įvairių kelių. Kartu su finansų ministerija, Romaldu Sikorskiu, ilgamečiu tuometiniu finansų ministru, kokiu būdu surasti finansavimą, tai lengviau būdavo, todėl kad Lietuva labai gerai vykdavo biudžetą ir tų pinigų būdavo. Mes pažiūrėkit, kokius kelius pastatėm per tą laiką. Ir tą pačią Klaipėdą. Tai tas kelias irgi yra, aš pasakyčiau, pusiau kontrabandinis. Nes gabaliukus imdavo,
3 milijonų vertės, pastatydavom vieną gabaliuką, paskui statydavom kitą, čia atskira istorija, prie jos dabar aš nenorėčiau grįžt, bet vėl grįžtų prie Klaipėdos. O įvažiavimai, išvažiavimai iš miesto, estrados visos, trekai, visa tai buvo padaryta vietinės iniciatyvos dėka, palaikant Vilniaus organizacijom ir įstaigom, kurios galėdavo bendromis pastangomis šitą padaryti. Ir padarė. Ir šiandieną aš Klaipėdą, vertinu, kad pamatai, pagrindai, pradant universitetu, kuris irgi gimė ne taip lengvai. Aš atsimenu pirmosius žingsnius, kada reikėjo įkurt ir buvo sprendimas čia centre, nesakysiu, galbūt dabar jau pavardžiau, kad reikia įkurti universiteto pradžią. Tai be žalio mes šitą nebūtume padarę niekaip. Tai reikėjo, kad miestas ieškotų patalpų, ieškotų vietos, kur, vietoj ko, galima būtų padaryti tą fakultetų brandulį. Nuo ko prasidėjo kultūrinis profesionalus, kultūrinis gyvenimas. Su profesionalais, kurie atsirado Klaipėdoje, kurie važiavo iš Vilniaus, kūrėsi, gavo butus, dirbo tenai, dėstė, formavosi intelekintijos didžiulis sluoksnis mieste pačiam, kuris egzistuoja iki šiol, aš manau, kad jis plėtos ir ateityje. Ir pažiūrėkime dabar, kokias šventės Klaipėdoje, parodėkime kitą kokį miestą, kuris gali organizuoti tokias šventės, kokias organizuoja klaipėdiečiai su jūrų švenčių proga arba kitom progom, kad ir šių metų Lietuvos tūkstantmečio proga, pasižiūrėkite kokią masę, taip sakant, žmonių, kokie laivai, kokie burlaiviai buvo suplaukę į Klaipėdą, kada mūsų Amber Sail apiplaukė pasaulį. Visą tai klaipėdiečių iniciatyvai buvo padaryta. Todėl tas tiesinys šitų gerų iniciatyvų aš norėčiau palikyti klaipėdiečiam, kai jis tęstųsi visą laiką. Ir aš labai džiaugiuosi, kad Alfonso Žalio atmintis yra įtvirtinama Klaipėdos mieste. Geriausias atminimas mus palikusiems žmonėms – jų darbų ir sumanimų tesimas. Alfonso Žalio fenomenas – tai ne tik jo sugebėjimas paneigti sovietinės sistemos tradicijas atsisakant siūlomų privilegijų, bet ir sugebėjimas visą energiją, sumanumą ir kūrybą skirti savo mylimo miesto puoselėjimui.